Norėdami MetaTrader terminale įdiegti prekybos robotą, spauskite File – Open Data Folder. Atidarykite MQL4 aplanką, o tada Experts aplanką. Tada tempkite jau anksčiau įkeltą roboto failą į Experts aplanką. Uždarykite šį langą ir grįžkite į MetaTrader terminalą. Dešiniuoju pelės klavišu spauskite skirtuką Expert Advisors, tada spauskite Refresh mygtuką. Toliau atlikite roboto nustatymo instrukcijos nurodymus. Norėdami MetaTrader platformoje įdiegti robotą, įrankių juostoje įjungite Navigator režimą. Tada Navigator lange atidarykite Expert Advisors aplanką. Šiame aplanke yra visi robotai, kuriuos jūs galite naudoti. Iš pateiktų variantų pasirinkite jūs dominantį robotą ir nutempkite jį į grafiko langą. Atsidariusiame nustatymo langelyje paspauskite skirtuką Common ir varnele pažymėkite laukelį Live Trading, kad jūsų robotas galėtų atlikti prekybos operacijas. Be to, skirtuke Inputs jūs galite nustatyti roboto darbą pagal savo prekybos strategiją. Spauskite toliau. Robotas sėkmingai pridėtas. Jeigu norite, kad robotas pradėtų dirbti, instrumentų juostoje spauskite mygtuką Auto Trading. Jeigu norite sustabdyti roboto darbą, dar kartą spauskite mygtuką Auto Trading. Jūsų robotas sėkmingai įdiegtas. Linkime Jums sėkmingos prekybos.